Sveiki. Rusijai tęsiant karą Ukrainoje, Europos šalys ėmėsi labiau rūpintis savo saugumu. Tarp jų be abejo ir Lietuva, kurios pokyčiai kariuomenėje bene didžiausi nuo Lietuvos nepriklausomybės laikų. Tai ir naujai steigiama divizija, ir kontrmobilumo parkai, be precedento neturintys planai priimti sąjungininkus, nauji poligonai ir kiti dalykai. Visiems šiems pokyčiams nuo šiol vadovaus naujas kariuomenės vadas, prieš savaitę pradėjęs eiti pareigas, generolas Raimondas Vaikšnaras. Sveiki. Sveiki. Aš esu BNS vyriausiasis redaktorius Saulius Jakučionis. Generolė, norėjau jūsų pasiteirauti pirmą savaitę pareigose. Ar radote jau laiko savo? Ar gal turite sodą, gal karvių kokį ūkį, o gal olimpinės turėt laiko pasižiūrėti? O, norėjau. Norėjau, bet tačiau neturėjau to laiko tiek, kiek būčiau norėjęs. Dėl ko? Dėl paprastos priežasties, kad tik tai prieš 10 dienų, galima sakyti, sekmadienis ryte parvykau iš Brunsumo, iš karto pasikeitimo ceremonija, pasiruošimas, pasikeitimo, perimimas reikalų. Ir dar ta nelemta audra čia savaitės pradžioje, tai daugelis daiktų pas mane dar kol kas garažė supakuota, nes kaip krovimo komanda pervežė, taip ir taip pagrindinius dalykus, uniformą radau, reiškia batus ir kas svarbiausia, sportinė pranga kažkur dar guli, bet turiu planą, kada pradėsim, gal jau nuo kitos savaitės šiek tiek pajudėti. Sportuojate? Šiek tiek dėl savęs, tik tai nieko kažko tai ypatingo, kad palaikyti formą, nes metai bėga, vis tiek tas, vadinkim taip, medžiagų apykaita, jinai lėtėja, turi kažką su savim daryti. Ir audros padariniai buvo 2 paras be elektros, tai teko irgi ant išgyvenimo. Prisiminti senus laikus. Kaip išgyventi? Gyvenate, aš užmiestį, iš tikrųjų, rajone, Vilniaus rajone, bet vienas paskutinių kažkaip tai iki mūsų jau tos komandos priejo, sutvarkė ir tada pajunti, kokia ką reiškia civilizacija. Prie ko praleidot daugiausiai valandų dirbdamas? Šiuo metu? Šią savaitę. Tai dabar pagrinde vyko tiek akauntų susikūrimas, grubiai tariant, susipažinimas su tiek ministerijos vadovybė, su kanceliarija mūsų ir be abejo pradėjau nuo mūsų nacionalinių gynybos planų susipažinimo, kas yra kokie pokyčiai ir kur mes esam dabar. Ir aišku, jau mano dienotvarkiai buvo įdėti keletą susitikimų su karo taše ir su ambasadoriais tam, kad toliau palaikyti tuos draugiškus ir svarbius santykius mūsų strateginiais partneriais. Generolė, jūs nesat kabinetinis karininkas, esat ir Afganistane tarnavęs. Gal galite papasakoti apie tą tarnybą, ką veikėte? 7-8 metais berods buvote Afganistane, ne? 6-7, tai 6 lapkritis ir 7, iki 7 gegužės. Taip, aš tuo metu buvau operacijų valdymo centro viršininkas tuometiniai sausumos pajėgose ir tada atsirado galimybė mums Lietuvos karininkams išvykti ir patarnauti ne vien tik tai taktiniuose lygmens padaliniams, ten būriams, kopams pavadovauti, bet ir štabe, kaip tik ten tuo metu buvo sukurta kovinio rengimo ir mokymo valdyba, jo 7 vadinasi, ir aš buvau antrasis, kur nuvykus mums teko šiek tiek prisidėti tiek prie Afganistano kariuomenės rengimo. Daugiau gal sinchronizacija, koordinacija, plus buvo įsteigto šaudyklos, kurias reikėjo administruoti ir aišku išmoktų pamogų ciklas, kas iš vienos pusės atrodo, kad šis procesinis dalykas, bet kai tenka sugeneruoti ir analizuoti tą visą medžiagą, tai kartais yra ką veikti. Ir vėl priklauso nuo gebančių karių, reiškia, kokią komandą turi. Mes grįšim prie šito klausimo, bet aš tiesiog užsitvirtinti, pasakojate apie rengimą Afganistane, šeipę dirbote karinio rengimo srityje. Jūs esate karinio rengimo specialistas? Čia jūsų specializacija? Pataisysiu, jungtiniai pajėgų vadovaujate Brunsume. Šiaip va čia yra turbūt paradoksas. Be abejo, kiekvienas karininkas mes ir kildamas karjeros laiptais ir vadovaudamas skirtingom padaliniams, skirtingose pareigybėse, kovinis rengimas yra neskiriama dalis. Tik tai skirtumas yra koks lygmo.
būrys, kuopa, batalionas. Tai yra taktinis lygmuo. Brigadoje jau daugiau jungtinumo, nes jau integruoji kitas ginklų rūšis. Sausumos pajėgų, būdamas vadu, buvo atsakingas už bendrų gynybinių nacionalinių planų įgyvendinimą, tada ir oro pajėgos atsiranda, specialios pajėgos, kurios operuoja toj pačioj vietovėj. Ta prasme, kovinis rengimas nėra atskirima. Tačiau tai nėra mano tiesioginė. Aš visą laiką buvau operacijų karininkas, einamųjų operacijų. Tiek gynybo štabe tarnaujant operacijų valdyboje ir paskui būnant pavaduotojų operacijoms. Tačiau kaip karininkas turi suprasti, kad kaip procesai vyksta. Ir mano ta pareigybė jungtinių pajėgų vadavietėje Brunsume, kovinio rengimo, kur grinai fokusuojasi. Jo, šiek tiek buvo iššūkis, nes tai reikia gylio. Paviršiniškai kaip ir žinai, bet gylio gal ne visą laiką aš tokio turėjau. Ir ypatingai kaip NATO procedūros, kaip NATO mokymo programos veikia. 2 metai man atvėrė labai akis stipriai ir pavyko ne tik, kad kaip suprasti, suvokti, bet ir galbūt pastumti, paitakoti, kad tam tikras pratybų ir tam tikros pratybos atsirastų mūsų regione, Lietuvoje ir arba kažkur aplinkui. Ir vėl, kadangi aš daugiau, kaip matot, pėstininkas, sausumietis, man buvo labai svarbu apjungti, kad ir jūrinis elementas, oro elementas, ne vien tik tai judančios dalys ant žemės veiktų ir priimant iš šalies pratybos su primžiašiu ir perdislokavimas strateginis amerikiečių iš Jungtinių Amerikos valstijų ir paskui jų vykimas reiškia į, kad ir Lenkijos mokymo laukus ir poligon. Tai buvo viena iš atsakomybės sričių sukoordinuoti. Generalė Berots, jeigu neklystu, prisistatydamas Seime, jūs pasakėte, kad palaikote ryšį su Ukrainoje kariaujančiais lietuviais, Ukrainos pajėgų pusėje. Kiek tai maždaug žmonių yra? Bandau suprasti, kokio lygio tai yra jūsų užsienimas. Nėra labai didelis. Aš žinau 2-3, taip sakykime, kur vardais pavardėm, kiti galbūt, kurie remia daugiau, tai nebūtinai, kad jie kariauja tiesiogiai, bet jie labai prisėda prie rėmimo ir žino tą situaciją, kas vyksta. Teko ir su dronų meistru Kumpiu susitikti, dar prieš paskiriant mane kariuomenės vadu ir net inauguruojant čia jau ministro, mūsų krašto apsaugos ministro Kasčiūno iniciatyvą. Ir su Aurimu Naviu teko šnekėtis, kadangi jisai kars nuo karto nuvykdavo pasižiūrėti ir ten aplankyti kariaujančius. Tai gauni tam tikrą žinią. Tai ir Sigitas Maliauskas. Aš norėjau klausti, jūs informacijos ieškote apie tai, kas ten vyksta, ar jūs bandote kažkokias mūšio lauko patirtis persikelti į galvą, kad tai, galėtume taikyti? Tai mano buvęs karys Sigitas Maliauskas, kuris ir sužeidimą neseniai turėjo, būdant padedant ukrainiečiams, pervežant jiems reikalingas priemonės. Mano karys turi minį, kad jis šauktinių tarnavo, kai aš darbau kuopos vadas, mes palaikom ryšius. Tai to žinios ir galbūt daugiau atmosfera, apie ką kariai galvoja ant žemės, kokios yra tos taktinės, techninės procedūros, reiškia, kaip tos naujos mūsų, galima sakyti, idėjos arba iniciatyvos tiek pačių tų dronų, tiek kitų priemonių, kaip jos yra integruojamos ir kokią naudą mes galime pernešti jau ir adaptuoti Lietuvos kariuomenei per mūsų mokymo centrus, per išmoktas pamokas, kažkokias identifikuotus dalykus. Tai čia pagrindė pas metus buvo pradinis, paviršutiniškas galbūt dalykas. Dabar esant dabar šitose pareigose, manau, mes vėl pasieksim gylį ir jeigu tie vaikinai ir merginos, kurie norės ir turės galimybę ką pasidalinti, aš visą laiką mano durys bus atviros ir mes bandysim kartu žiūrėti, ieškoti. Aišku, viskas keičiasi, adaptuojasi. Kas buvo prieš metus laiko, tai nebūtinai yra jau dabar tiesa. Šiaip čia klausimas, jeigu čia jau imame spekuliuoti, tai ar čia tas karas būtų toks pats ar panašus, ar kitoksgi šiaip sako, kad visiškai kitoks. Manevrinis būtų ten pozicinis. Tai aš pritariu tai nuomonei dėl to, kad gal per tuos daugelį metų aš pagrindė buvau reguliarių pajėgų karys, be abejo, yra doktriniai dalykai, klasikiniai dalykai ir ką ir Ukrainoje karas parodė, kai dabar ta diskusija apie kontrmobilumo priemonės, suprantu, kad yra įvairių nuomonių,
Bet Surovikino linija parodė, kad netgi tas antro pasaulinio karo laikų protingai sudėliotos kliūtys su sąveikoj su minomis ir dengiamumu, nes reikia nepamiršti, kad užtvaros turi būti dengiamos, ar kompleksas, tas sistema visa užtvarų davė rezultatą gailą, kad tik tai ukrainiečių nenaudė. Netraugų naudė. Absoliučiai. Tai faktas, kad keičiasi kariavimo būdai, Ukraino turbūt yra vienas iš tų, vadinkim, nu, negražu gal sakyti, poligonų, kur ir išbandomos naujos sistemos, bet ir taktikos ir kariavimo būdai. Tačiau, ką jūs ir paminėjot, karas su NATO bus kitoks. Jis bus greičiausiai greitas, žaibiškas ir ten palauk nebus. Faktas, kad gali tą priešišką pusę, jeigu išdrys mus pulti, gali ir į kraštutinumai. Dėl to tas suprantamas ir vakariečių turbūt tokia rezervacija šiek tiek dėl to atominio ginklo turėjimo, reiškia, branduolinio ginklo turėjimo. Tai, vat, tai mes būdami nebranduolinė šalis, reiškia, gal mes truputį tokie agresyvokiai, reiškia, bet bandom pamokinti ir paaiškinti, tačiau tą reikia daryti subtiliai, tam reikia laiko, reikia vakarietišką sąmonę turinai ir tai keičiasi. Ir jūs jau stebite, kaip pasikeitimas vyksta tiek politiniai vadovybės mąstymė, karinės, tai turbūt nebuvo niekada didelės. Be abejo, neišsiplėskim, tai Vokietijos pavyzdys įrodo tiesiogiai Lietuvoje istoriniai sprendimai. Tai čia ir pabaikim šitą, bet dėl kontramobilumo truputėlį pratesim, jeigu galim, tai išsiaiškinkim dabar, tai Lietuvai reikia fortifikacijos ar parkų, ar reikia tiek vieno, tiek kito? Žiūrėkit, aš labai įgilinę šitoj vietoje nesiplėsiu, dėl to, kad faktas, kad viską užfortifikuoti, tam reikia ir laiko, ir daug, daug, daug lėšų. Ar reikia? Čia klausimas. Taip, tai ir kadangi mes turim išnaudoti ir gamtinės kliūtis, ir mes žinom vis tiek tie butelio kakliukai, žinom, kuriuose vietose jau istoriškai yra tie, vadinami, avenue approach, tai tos net nežinau, kaip čia lietuviškai gerai pasakyti, kryptis, kurios dėl geografijos gamtinių kliučių susiformavę yra, ir čia reikia dėl dėmesį turėti. Ir mes būtent į tą ir atkreipiam dėmesį. Ir parkai būtent sutrumpina laiką. Taip yra du variantai. Vienokia ir kitokia forma inžinerinės užtvaros ir priemonės, kiekvienas dalinys turi savo organiškai, tačiau turint papildomai, kurios yra arti sienos, manau, mes labai didelį proveržį dabar turim, kad dalinio vadui, atsakingam už tą ruožą, gynybinį ruožą, jis gali žaibiškai susidėlioti ten, kur jisai mano, kad grėsmė didžiausia. Tokiu būdu mes vienu šūviu du zuikius, reiškia, taip ir įgalinam vadą, iš kitos pusės nefortifikuodami iš anksto, pasiėm tokią, nu, kaip tokią rūką, uždangą priešininkui, kuris nežino, kaip mes pasielgsim. 27 parkai ir 2 berods fortifikuojamos nuolat vietos. Čia ambicingas planas, planas pagal galimybės, kaip jūs jį vertintumėte? Aš gal dabar tokios vertinimo neduosiu šiuo metu, pačiam dar reikia šiek tiek irgi pasigilinti, tačiau bet kuri pradžia, tai yra geras žingsnis į priekį ir paskui mes žiūrėsim pagal įvairius dalykus, net negi ta pati geopolitinė situacija, jinai diktuos mums kaip toliau elgtis, galbūt žiūrėkit po poros metų į Ukrainą, o gal anksčiau karas Ukrainai bus sustabdytas, Rusija bus suspausta į kampą, reiškia, ir mes gal vėl mėgausimės, reiškia, tokia taikių gyvenimų dešimtmečių į priekį. Bet kol turime tokius veikėjus vadovus tiek Rusijoje, tiek Baltarusijoje, neslepiant Šiaurės Koreją, kurie turi diktatoriškų ambicijų, ką mes galim padaryti? Mes turim tik tai pasiruošti, tik tai ruoštis taikos metu. Dar klausimėlis apie tai, kas susiję kažkiek su Ukraina, dronų mada, be abejo. Kai kas sako, kad perdėta ta dronų įtaka kairė kare, kai kas sako, kad adekvati yra tokia, kokia yra, ir paaiškėjo, kad yra labai didelė. Ta dronų mada atėjo ir į Lietuvą, dabar panašu, kad tam bus skiriama daugiau pinigų, dronų pajėgumas tikrai bus vystomas visai kitame lygyje, negu kad bent jau prieš metus apie tai buvo kalbėta. Kai kam visgi kyla įspūdis, kad tai labiau politikų užmačių ir vietinės gynybos pramonės spaudimo rezultatas. Kaip jums pačiam atrodo? Na, matot, negali išimti vieno elemento iš visos to mūšio operacinių sistemų. Tai yra sudėdamoji dalis, kur ne vien tik tai
ugnis, ką ukrainiečiai naudoja labai efektyviai ir greičiausiai ne vien tik dėl to, kad čia mados reikalas, bet dėl to, kad jiems šaudmenų trūksta, reiškia. Aišku, jie išvystė, jie labai puikiai išvystė tą pajėgumą iki to, kad labai preciziškai gali naikinti pasirinktus taikinius ir netgi, sakyčiau, nebūtinai aukščiausios vertės, bet netgi pėstininkus, reiškia, su tom numetamom granatom ir taip toliau. Taip, tai keičia mūšio lauką. Ir mes turime, iš tikrųjų, tai pats planas nupirkti Switchblade 600, 300 iš amerikiečių, jau buvo suplanuoti prieš keletą metų. Galbūt gamyba pati ir, žinot, vis tiek amerikiečiai šiek tiek vertina kiekvieną šalį pagal tam tikrus kriterijus, reiškia, ir tos technologijų turbūt atskleidimas turi tam tikrą reikšmę, prasmę. Bet mes buvom in line, kaip sakant, tuo tą kryptimį, tačiau karas Ukrainoje paskubino ir būtent parodė tuos efektus, kuriuos galima pasiekti. Bet vėl, aš pabrėšiu, tai nėra sidabrinė kulka, kuri išsprendžia mūšio eigą, tai turi būti sistema, nes dronas, ne vien tik tai mes dabar apie tos kill dronus daugiau gal šnekam, bet yra žvalgybiniai dronai, yra paskui, kurie įvertina, koks efektas įvyko po apšaudimo ir kokia žala yra padaryta. Ir ne vien tik tai apie oro dronus ir apie jūrų dronus mes šnekame dabar ir ministras turi idėjų. Yra antžeminius dronus, tos autonominės sistemos, kur yra labai platus arba galimas platus panaudojimumas tiek šaudmenų privežimų, tiek sužeistų evakuaciją iš mūšio lauko. Tai yra planai, neatskleisiu aš jų gal šią dieną, bet mes žiūrim keliomis kryptimis ir tai bus integruota į kariuomenę. Tikslas ilgainiui yra, suprantu, kad iš esmės kiekviename kariniame vienete būtų po drono operatorių ir egzistuotų kažkoks drono pajėgumas. Yra padalinti. Tai pagrįsta šia laikinės karybos taip, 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 logika. Taip. Mes įdedam, kadangi naujausios tendencijos karybos kaip sakant, parodo, kad tam tikri pajėgumai reikalingi dabar, gal kai kurie yra nunyksta, tai yra planas, labai aiškus, gynybos štabas man pristatė, bus kuriami padaliniai, kiekvienam padalini, kur drono operatoriai ne vien tik tai, kurie naikina, bet kurie ir žiūri, stebi ir koreguoja ugnį galbūt, ir kaip minėjau, paskui vėliau po šūvių atakos, kaip sakant, įvertina tai, koks yra padarytas nuostolis priešai. Kokio lygio? Kuopos, būrio? Yra praktiškai visuose lygiuose integruojama. Generolė, apie žmonės pakalbėkime, ne tik apie techniką. Per pastaruosius dviejus metus, kai ėmiau laikotarpį nuo 22 metų, kai prasidėjo karas Ukrainoje, vėl pašoko į viršų gynybos finansavimas, o kariuomenė, Lietuvos kariuomenė tapo svarbesnė negu bet kada. Profesinės karo tarnybos karių skaičius pasipildė kiek daugiau negu 400 karių per šitus dviejus metus. Nesutinkate, kad per mažai, turint omeny, kiek pinigų dedama į krašto apsaugos sistemą, jos prestižą ir patrauklumą? Geras klausimas. Personalas visą laiką buvo, yra ir bus greičiausia pagrindinis klausimas kiekvienam vadui. Ir ne vien tik tai karinės vadovai, tai ir ministrui jisai turbūt kiekvieną dieną susiduria su to, kaip užpildyti mūsų tos ambicingus planus, ypatingai su divizijos kūrimu arba naujų padalinių kūrimu ir gebėjimų išplėtimu. Ir yra įvairių priežasčių, bet be abejo tarnybos sąlygos, bonusų sistema tam tikra turbūt įtakoja. Bet aš manyčiau, kad ne vien tai. Mano manimu ir gerai organizuotas kovinis rengimas, kai tiek šauktiniai, tiek proftarnybos kariai gauna pakankamai priemonių tai vykdyti tiek imitacinės priemonės, tiek koviniai šoviniai ir kad galėtų šaudyti iš įvairių ginklų rūšių. Tai motyva, mus kaip vyrus, prisiminu save dar vaiką, berniuką, reiškia, tai buvo tokio romantizmas, reiškia. Ir mano užduotis yra užtikrinti, kad karys atėjęs į tarnybą, tiek proftarnybos karys pakate, tiek šauktinukas, jisai turėtų tuos 9, apie šauktinius, 9 mėnesiai būtų intensyvus rengime, bet jisai ir gautų būtent dėl ko jisai greičiausiai tą pasirinko savanoriškumą.
kad gautų, kad mes visą pilną kovinį rengimą vytumėm pagal tai, kaip turėtų būti. Nes kartais tai yra demotyvuoja, nes gauna tam tikrą normą. Dabar mes su mūsų biudžeto padidėjimu mes galim tą padaryti, aišku, suprantu, reikia atsargas sukaupti ir atsargos yra labai svarbu, tačiau turim atitinkamą, reiškia, dėmesį skirti koviniam rengimui, kuris ir motyvuoja, nes jeigu tik tai ant kėdutės pralaikysi tuos kelis mėnesius tą karį, tai kaip tik atsigrėžia priešai, reiškia, tai didžiausia demotyvacija. Grįžtam prie proftarnybos karių, tai yra ir sąlygos, dėl to tie trys nauji miesteliai pastatyti labai pagerins sąlygas gyvenimo ir tarnybos. Ir kitas dalykas – krūviai. Iš tikrųjų, mes turim nemažus krūvius. Ar dar kaip buvo sausumos pajėgų vadas, visą laiką sprendėm tą klausimą, ką daryti, reiškia, kaip stengtis kariams kompensuoti viršvalandžius ypatingai. Tai yra dabar mechanizmai, galima netgi mokėti, kompensuoti pinigais, kas jaunam žmogui turbūt yra svarbu, energijos daug, bet yra paskolos paimtos, leasingai, tai išsimokėti greičiausiai tuo keliu, čia dabar jau dalinių vadų yra rankose, kaip jie sprendžia viduje pagal situaciją. Pratybų klausimas, taip, nes ypatingai vasara, tas sezonas, kai atrodo kaip ir daugiau atostogų metas, bet mes kaip tik turime šiam regione pas mus daug atvykstančių pajėgų, tu negali jų palikti treniruotis, o mes išeinam atostogų. Tai tiek pasienio sustiprinimo klausimai, kur reikėjo nemažai duoti paramos, reiškia pasienį, bet vėl dėl tėvynės saugumo. Tai mes dabar žiūrim, kad kiekvienas mokymo procesas, kažkokio proceso dalis, jisai nesidubliuotų, bet jisai turėtų testinumą. Ir gal mes tokiu būdu turėsim labiau tokie susichronizuotą, sukoordinuotą, bet kartu labiau orientuotą į tą mokymo tikslų pasiekimą. Ir gal mes tada atpalaiduosim, šiek tiek duosim daugiau laiko kuopos vadui, būrio vadui, užsimti su savo padaliniu, bet nepulti, kad va čia dabar didelės pratybos, tai būtinai ir mes turim būti, reiškia. Taip, turim subalansuoti, turim pasižiūrėti ir tie resursai, vis tiek resursai nėra beribiai, tokiu būdu mes turbūt ir tą laiką galėsim normaliai paskirstyti ir resursų sukaupti ir išlaikyti kovinę parengtį. Bandote šnekėti kompleksiškai, bet iš esmės ruošiatės ateiti pas ministrą, pasakyti, kad nu, čia yra problema. Kiek dabar vienetų užpildymas siekia procentais? Dabar galbūt aš netviriausiu šitoje vietoje. Yra, kurie daliniai daugiau orientuoti į jaunųjų karių rengimą, turim ne šauktinius. Yra profesinės karo tarnybos daliniai, kurie turbūt užpildymas turėtų būti geresnis. Ministras tą žino, mes esam šnekėję apie tai. Mums dabar, matot, kaip ateiti šnekėti, tai yra viena. Mums reikia ateiti su pasiūlymu, su konkrečiais pasiūlymais, ką galim daryti. Ir aš manau, kad ministras jisai savo galioj gali nemažai spręsti. Ir dabar yra jau paruošti keli paketai dėl tiek atlyginimo padidinimo, tiek dėl garantijų, kurios galbūt vat, būtent pastiprintų, nes, kaip aš minėjau, atlyginimas yra viena, bet yra kiti dalykai, kurie labai svarbus, nebūtinai piniginė išraiška. Tai tas kompleksiškumas turėtų turbūt padėti, turbūt tokį proveržį daryti ir pagerinti situaciją su išlaikymu, nes man labai svarbu išlaikyti patyrusius karius, reiškia, kurie jau gal po 15, 14, 20 metų tarnauja, kad pasirašytų gal sekančius kontraktus ir aišku, tai ir karjeros galimybės, nu, daug turbūt yra dedančiųjų dalių, kur mes kariškiai gal tik tai šitą suprantam apie tos dalykus, tai žinau, vertinam, ateisim su siūlymais ir toliau, kad kai kurie siūlymai jau yra padaryti, dabar tai reikia pritarimo. Sąlygos, tas naudų paketas kažkiek susijęs klausimas, bet kažkiek ir ne, bet nu, jau nepykit jau, kad paklausiu, čia su nuovadu turėjom pokalbį apie tai, kad iš sūnaus būtų nuomojasi, jūsų nuomonė neįdinga ta tvarka leidžianti iš artimųjų nuomotis būstą kariams, neskatina fiktyvių sandorių? Na, aš gal nenorėčiau dabar komentuoti buvusio vado, jo sprendimo ir kaip čia viskas išsisuko. Aš asmeniškai turiu kur gyventi. Aš tokios galbūt problemos neturėjau ir galbūt, galbūt neturėsiu. Tačiau, matot, mes kariai arba įstatyminė bazė, jinai visiems yra vienodai. Reiškia, taip, kad išvengti tų tokių neskaidrumų, nu,
Nu, mes turim ir asmeniškai rodyti pavyzdį ir nustengtis vengti bet kokių. Jeigu netgi ir labai patraukliai skamba, vadinkim, taip suprantu, kad gali būti aplinkoje patarėjų, kurie gal sakyti, čia nieko tokio, čia viskas normaliai, reiškia, visi tą daro, bet tai klausykit, pradėkime nuo savęs. Tai aš manau, kad geriau vengti ir yra labai aiškiai to privačių interesų reikalavimai, su kuo nemaišyti. Tai aš gal toks ir komentaras būtų, reiškia. Tai... Supratau. Ar jūs esat supažindintas jau su įsigijimo planais? Pavyzdžiui, ar jums žinomi pasvarstymai dėl tankų pajėgumo kūrimo šiek tiek atidėjimo tam, kad būtų galima daugiau oro gynybos užpirkti? Galima apie tai kalbėti, ne? Šiek tiek galima, bet vėl ten daug informacijos yra riboto naudojimo. Tai taip, aš esu supažindintas su ilgalaikiu mūsų pajėgumų vystymo planu. Žinau, kaip sakant, kur kas turėtų kokiu etapu įsijungti. Viskas priklauso be abejo nuo mūsų biudžeto, nuo to tvaraus biudžeto, nes matote, jeigu dabar tik tai šiek tiek pakeliam, nu ne šiek tiek, iš tikrųjų 3% galima sakyti, prognozuojami iki metų galo, tai yra labai stipri ir signalas mums reiškia, arba mūsų signalas sąjungininkams partneriams, kad mes vis dėlto nesam tik tai ėmėjai, bet ir davėjai. Tokiu būdu mums pavyktų ir investuoti į infrastruktūrą ir būtent tie strateginiai projektai, apie kuriuos minėjote įžangoje, tai vokiečių brigados priėmimas, tiek savo karių gerinimas, tiek poligonų ir mokymo laukų įkūrimas. Ir tas atidėjimas galbūt kai kurių, ypatingai tas privataus verslo įsitraukimas, aš labai sveikinu, kad tokia pavyko savo laiku dar prie ministro Karoblio prieiti tokios formulės ir mes tokiu būdu atidedom. Ir tas pasu įsigymas, tada mes atpaduojam šiek tiek pinigų, bet tas turi būti tvaru, tas turi išlikti ilgalaikį perspektyvą, tada mes galim projektuoti, prognozuoti ir pradėti vykti įsigijimus. Tai tas vystymo planas, kurį minite, jūs jam turite pastabų šiai dienai, ar ne? Ne, žinokit, tie planai nėra naujiena, aš dar kaip buvau sausumos pajėgų vadas, aš buvau dalis, kur siūlėm savo pajėgumus, jie yra sudėlioti ir ypatingai ten matosi ir mūsų nacionalinės divizijos vystymo dalykai, taip galbūt galima arba galės būti korektūros priklausomai nuo situacijos, kokia yra geopolitinė dalis, bet tai vėl tai nėra šventa karvė. Tai galima pakoreguoti, pasižiūrėti, į kur tuo metu didesnius prioritetus reiškia padėti. Tam ir yra. Bet planas leidžia planuotojams atsispirti ir pradėti tiek, nu, gal dar pirkimo procedūros, ne, bet pasirengimo pirkimo procedūros daryti tas derybas su potencialiais gamintojais, gal net kviesti į Lietuvą, kas irgi labai gerai, manau, ir iš verslo perspektyvos, ir dėl mokesčių, reiškia, vėliau, kurie lieka Lietuvoje, ir galų gale mums, mūsų pramoniai, mūsų žmonėms darbo vietos, ekonomikos skatinimas ir kelimas, tai aš tik tai už. Tai pora labai konkrečių, jeigu galite atsakyti, tai dėl tankų pajėgumo. Buvo planas užpirkti batalionui, dabar suprantu, yra planas pirkti po kuopą, tam, kad ištęsti truputėlį laikę, kad būtų galima daugiau vidutinio nuotolio oro gynybos nupirkti. Jums karinė prasme logiška, priimtina? Aš nematau čia visiškai jokios tragedijos dėl pačių tankų nupirkimo. Dėl ko? Ir paaiškinsiu, kodėl. Labai nesenoj praeity mes turėjom Panzer Haubitze 2000 mūsų pačios šiuolaikiškiausios ir novatoriškiausios artilerinės sistemos įsigijimą. Matot, tu gali iš karto visą batalioną, ten 44 ar ten 54 mašinas gauti, bet jeigu neparuošti žmonės, nėra infrastruktūros. Tai yra tokių principų panašių, ir čia ne vien tik tai apie sausumą šnekant, tai ir oro pajėgos lygiai tas pas buvo, yra etapai, kur aš sakyčiau dabar kuopos gavimas, tai jisai įgalintų mūsų personalą ir ne vien tik tai vairuotojus, ten tanko ekipažus, bet ir remontininkus priprasti prie naujos techninės. Reikia pabrėžti, mes jos niekada neturėjom Lietuvos kariuomenėje, mes tik esam dalis sąjungininkų, kai atvyksta su tokia pačia technika. Tai tas know-how vadinamas reiškia ir pasiruošimas, paskui tada mes išvengėm masto problemų, reiškia. Tada
nes bet koks blogas naudojimas, laužom techniką brangę ir taip toliau ir panašiai. Tai vat, reikia investuoti į parengimą. Tai mums irgi leis truputį amortizuoti tų pačių karininkų, būsimų būrių vadų, ekipažų parengimą. Ką aš galbūt advokatausiu reiškia, kad kol mes lauksim tos įrangos, jeigu pasirašysim kontraktą, nežinau, kada čia mes dabar greitų metų, kad mes jau gautumėm tam tikrą įrangą techniką dabar Lietuvoje. Ir mes jau pradėtumėm treniruotis, nelaukim. Treniruotėms, kad mes jau pradėtumėm procesą ir kai jau pirmi tankai atvyks pas mus, jau mes galėtumėm savo ekipažus tik tai perorientuoti, nes turbūt modeliai bus kiti, nes žinom patys, kad naujausi modeliai yra gamyboje ir nėra jų laisvų, senesni modeliai į Ukrainą turbūt greičiausiai išvažiavę ir gal yra vienas kitas kažkur tai dar sandėlį užmestas. Tai va, aš toj vietoj sakyčiau, yra tranzicija, geriau pasiruošti iš lėto, bet mes tada turėsim visiškai kitą ir, aš manau, visie kokybinį šuolį, negu turėti viską iš karto, o žmonių neturėti. Dar vienas klausimėlis apie techniką, tai antras mechanizacijos etapas geležinio vilko brigados, pėstininkų kovos mašinas dar dviem batalionam. Naujausias karinis patarimas buvo, kad būtų vikšrinės tos mašinos, nors nuomonė girdėjau, kad buvo bent keletą kartų keista. Jūs laikysitės patarimą dėl vikšrą? Taip, nes net ir istoriškai yra taip susiklostai, kad mūsų geografija pati Lietuvos, nu, jinai tiek buvo, tiek galbūt sovietinė įranga technika reiškia, ką mes čia turėjom savo laiku, tarybiniais laikais, tiek kai karai keli ėjo per mūsų teritoriją, tik tai vikšras. Kada jūs laukiate tos technikos? Aš suprantu, kad čia koridoriuje tarp kariuomenės kanceliarijos ir ministerijos yra šitas klausimas, kada jūs laukiate, gal pasakysit? Norėčiau kaip galima greičiau, tačiau šiuo metu vyksta analizė, nes vėl reikia suprasti, kad tai nėra parduotuviai, ateini lentynoj guli, reiškia, prigaminti, ar tu jas pasiėmė, turi susiderinti. Tuo labiau, kad prie projektų arba to įsigijimo reikia būti irgi gudriems, reikia derėtis. Galbūt kai ką galima pasistatyti pas mus, bent jau surinkimo linijas, reiškia. Tokiu būdu mes vėl laimim labai daug vėliau ilgalaikiai perspektyvoj pliusų, nes mes galim tada remontuoti, mes turim savo žmonės, mes turim aptarnavimo personalą ir visą kitą. Tai čia dabar yra derybinė pozicija, yra gal keli variantai. Kiek norėjau paklausti, sakėt analizę, kad neišsiplėstumėt jis šitų? Aš asmeniškai girdėjęs esu apie minimum 3 variantus, kurie galėtų atsistoti. Aišku, kaina labai lems savo, bet turbūt, jeigu mes rimtai derėsimės, greičiausiai ir ta kaina bus tokia, kokia gal mums artimesnė, vadinkim, nes pinigai yra dideli, bet nes tai yra mokesčių mokėtų pinigai, mes turime labai atsakingai žiūrėti. Gal žinot, kiek maždaug pinigų? Kiek, aš žinau, kiek bus skiriama pinigų sekančiam etapui. Tiek pat, kiek dabar bokserių dviejų mūsų vilkų dviem batalionams. 400 plus, nes dar yra infrastruktūra, kurią reikia pastatyti tam, kad, nes matot, mes šnekam kartais tik tai apie pačią mašiną, reiškia, bet dar yra ir mokymo, ir treniravimuose, ir remonto infrastruktūra. Dėl, tai šiek tiek, aišku, įsiplėčiau. Bet vikšras šiaip brangiau kainuoja? Žinokit, vėl priklaus. Taip, jisai išlaikyti yra brangiau. Ir turbūt dabar to kainų lyginti nelabai ir gali, nes infliacija ir poreikis tiekti Ukrainą ir kai kiekviena šalis bando savo pajėgumus atstatyti, tai turbūt kas buvo prieš 2 ar 5 metus ir lyginti tas kainas labai sudėtinga yra. Taip, yra šiuolaikinė situacija, žinom, tai gali būti nuo 15 iki 25 milijonų už mašiną, reiškia, bet vėl sakau, reikia skaičiuoti tą vadinamą jo išsilaikymą, reikia skaičiuoti 15-20 metų į priekį ir tada žiūrėti, tai kas yra mums geriau, reiškia, pradant su remontu, nes yra tam tikras, pavyzdžiui, kodėl mes perėjom ant Mercedesų pagrindę bazę sunkvežimių, dėl to, kad mes turim čia atstovybės, labai greitas yra atsarginių dalių tiekimas, yra vieninga sistema ir ilgalaikį perspėjo, jo išlaikymas yra pigesnis negu paimti bet kokį no-name, reiškia, arba neaišku iš kokios regiono ir kur problemos paskui su atsarginio dalim, nes jų jau nebegamina arba.
Generolė, neminėdami žodžio diviziją, labai nemažai pašnekėjom apie tą diviziją, taip gaunasi. Dar porą strateginių tikslų, kuriuos jūs prisijėmėte vykdyti, daryti per šią savo 5 metų kadenciją. Vokietijos brigados priėmimas, visuotinis šaukimas. Trumpai palieskim. Dėl visuotinio šaukimo, jūs pats nuoširdžiai esate fanas, ar čia yra politinės vadovybės užduotis ir jūs tiesiog profesionaliai dirbsite savo darbą? Aš žinau vieną dalyką, kad mums reikia turėti savo gerą ir pakankamai stiprų rezervą. Ir žinokit, nieks neteis kitas. Jeigu mes nerodysim savo noro ginti savo tėvynę, kaip sakant, pilnai arba totaliai, tai žinokit, mes tą blogą žinutę. Ir jeigu mes tikimės, kad amerikiečiai arba vokiečiai atvyks ir mus apgins, tai žinokit, čia yra klaidinga. Taip. Visuotinis šaukimas yra stipriai politiškai žinutė. Visuotinis, taip, tai yra tiek mūsų auditorijai, tiek ir sąjungininkams, mūsų partneriams, ką mes planuojam daryti. Dabar yra sąlygos. Aš ir savo prisistatymę minėjau, reiškia, ir vėliau, kai daviau interviu. Taip, aš nebūčiau ir nebūsiu advokatas ir fanas stačia galva dabar nerti. Mes turim pasiruošti, nes vėl, kad nebūtų atvirkštinio proceso, reiškia atvirkštinio efekto, ne tokia efekto. Tam, kad gerai pasiruošti, mes turim vėl grįžti prie kokia infrastruktūra, ką turim iš mokymo laukų ir dabar ta diskusija dėl manevravimo poligonų, suprantu, yra jautrus klausimai visuomeniai, ypatingai tie, kurie gyvena tenais tose vietose, iš kurių gal bandoma apriboti gal šiek tiek, bet vėl, jeigu tu kariuomenė nesitreniruos, nu, tada nuveltų išvaistume pinigai. Tada gal nereikia net ir pradėti. Tada nuspręskim, kad mes esam, bet taip nebus. Mes bandėm savo neutralumą rodyti prieš antrą pasaulinį karą, kuo viskas baigėsi, patys žinom. Ir mūsų geografija rodo, kad mes negalim būti šveicarai ar dar kažkur tai giliai, toli, reiškia nuo to, kas vyksta dabar šalia mūsų. Tai su šaukimu turėtų jis palaipsnis būti, mes turim didinti pajėgumą. Ir ne tai, kad va tai paėmėm, išovėm 8 000, 10 000 per metus. Ne. Tai čia nebus mano, kaip sakant, šito vietoj pritarimo pas mane nebūtų, aš kaip karinio patarimo aš turiu minį. Bet jeigu mes palaipsniui prieitumėm ir manyčiau, kad bent jau tiek, kiek mes turim sveikų, gebančių, reiškia, tarnauti bent jau vyrai pradžioj, pradėkim nuo vyrų, vaikinų, tai tą galima pasiekti. Apie datas nešnekėsim, nes tam reikia irgi, būti realistams ir pasižiūrėsim kaip, nes vienu metu labai daug projektų. Ar mes viską priepsim, va čia ir bus iššūkis mums, kaip taip, iš vadybinės pusės suvadybinti ir manau, kad galbūt reikėtų šiek tiek prioritizuoti ir kas ir vyksta šiuo metu. Tai mes kai kelis etapus padarysim, tada galim bus gal toliau eiti. Tol labiau, kad nuo 26 metų ir šiaip keičiasi šiek tiek pats šauktiniams reikalavimai. Ir jeigu mes jaunimą imsim jau iš mokyklų, po mokyklo suolo, integruosim labiau universiteto studentus, arba kurie besimoko ir kad tas per jaunesnių vadų kursus. Manau, mes tą piramidę tokią padarysim daugiau mažiau rezervo ir galėsim padvigubinti per labai trumpą laiką. Du klausimai labai trumpai, nes aš akių aplinkui suprantu, kad mūsų laikas į pabaigą. Tai labai trumpai du klausimai. Tai pirmas, prieš savaitę dar nematėte plano B dėl Vokietijos brigados priėmimo. Gal jau matėte, galite pasidalinti apie kažkas, apie ką turėtumėte. Nenorėčiau dabar spekuliuoti dėl to planas A, planas B. Yra mūsų labai aiškus įsipareigojimas. Mes yra pasirašyti susitarimai ir viską darom. Tiek ministerijos vadovybė, tiek kariuomenė, kad plano B nebūtų. Taip kaip kariai mes visą laiką turbūt turime omenyje, ne turbūt, bet visą laiką yra, kas būtų, jeigu būtų. Bet žiūrėkit, čia šiai dienai mes visas pastangas dėsim, kad brigada ateitų tada, kada jinai yra sutarta, reiškia, 27 metų pabaigoje. Ir šiai dienai, taip, aš mačiau tą laiko ašį, jinai pakankamai optimistiška, jeigu kažkas tai nepavyks, dėl įvairių priežasčių, reiškia, ar mūsų statybinės bendrovės galbūt nepajėgs laiku, daug kas šneka, tokie kaip gandai, kad galbūt resursų tiek nėra, reiškia. Žiūrėk, sėdėsim ir šnekėsim ir tarsimės. Bet šiai dienai tikslas yra labai aiškus, brigada 27 pabaigoje, ir mes jo laikysimės per visas linijas. Paskutinis klausimas, generolė, jūs kariuomenės vadu tapote laiku, kai tikimybė Lietuvai kariauti yra bene didžiausia per Lietuvos nepriklausomybės laikotarpį, šios nepriklausomybės. Nežinau, galbūt taip sakysime apie kiekvieną būsimą Lietuvos kariuomenės vadą,
Bet yra kaip yra šiandien. Jūs pats galvojate apie tai, kiek jums tai, kokius jums tai sukelia jausmus? Turbūt lengvų periodų niekada nebuvo. Manau, kad nuo pat nepriklausomybės atkūrimo 90-ais metais mes netgi tą sovietinę, paskui Rusijos kariuomenę turėjom ilgą laiką iki 1923 metų. Mes visą laiką jautėm tokią, nu, tada aš galbūt Rusija nebuvo labai gebanti daug ką padaryti, bet paskutiniai metai, pastarėjai, netgi dešimtmečiai, visi supratom. Mes lietuviai turbūt vieni pirmųjų supratom, arba Baltijos šalis, kad, žiūrėkit, ta visa retorika, kas buvo iš rytų, reiškia, tai yra tik tai akių dūmimas ir vakarams tik dabar prašviesėjo po invazijos į Ukrainą. Prieš tai, aišku, Gruzija, bet vėliau 14 metų Ukrainai daug kas netikėjo, mes buvom pagrindinėti. Aš manau, kad visi vadai, ir aš prisimenu, reiškia, visi vadai, kariuomenių vadai turėjo tą patį sunkų klausimą. Tai buvo problema su finansavimu. Buvo momentas, kai mes ne 1% nesiekėm. Dabar jau siekėm, artėjom link 3 ir turbūt jau pinigai dabar nėra lemintis. Dabar reikia laimėti laiko. Laimėti laiko, būtent ką aš paminėjau savo komentaruose, daug dėmesio su koviniam rengimui. Galbūt kai kuriuose vietose reikės supaprastinti, trumpinti tam, kad mes tą procesą pagreitintumėm ir tą momentumą išlaikytumėm ir vėliau tie kiti sprendiniai dėl visuotinio šaukimo, dėl sąjungininkų priėmimo, kurie užtikrins mums tą saugumo jausmą, mūsų visuomenė saugumo jausmą ir mums padės geriau integruotis. Yra gynybiniai planai. Vėl NATO, aš pats Brunsume buvęs, reiškia, teko šiek tiek prisidėti, gal netiesiogiai, tačiau turim labai, labai gerą tą, vadinkim, tokią bazę, kad man kaip vadui, turbūt, nesakau, kad aš miegu ramiai, bet mes turim tam tikrą pagrindą, kuris mums užtikrina, kad mes nebūsim vieni kaip ukrainiečiai. Bus NATO pajėgos ir kurias dabar jau turim čia Lietuvoje. Taip, bet turim išlikti budrus, turim dėti, investuoti į gynybą. Mes pafrontės valstybė. Ir turbūt geografija, mes nesirinkam, kur mes ir kokie kaimynai ir kur mes esam. Mes turėsim su to sutaikyti. Iki tol, kol tie režimai pasikeis galbūt, arba demokratinės jėgos, opozicija tiek Rusijoje, tiek Baltarusijoje galų galiai iškovos ateis į valdžią ir galbūt vieną dieną Rusija su Baltarusija taps bendruomenės, vakarų bendruomenės dalimi. Ačiū už jūsų laiką, generolė. Čia buvo Lietuvos kariuomenės vadas generolas Raimundas Vaikšnoras. Su juo kalbėjausi aš, BNS vyriausiasis redaktorius Saulius Jakučionis. Iki kitų kartų.